Labas vakaras, kviečiu žiūrėti penktadienio žinių laidą. Pradžioje anonsas, tai ką matysite. Atėjusi žiema bando kelininkų pasiruošimą. Pernai Marijampolėje būtų pardavimai krito penktadaliu, tačiau kainos vidutiniškai kilo apie 12%. Parodoje Marijampolės kultūros centre šviesa iš Nidos. Sugrįžus tikrai žiemai su sniegu ir pusnimis, domimės, kaip žiemos darbams pasiruošę kelininkai. Nors socialiniuose tinkluose apstu pastabų kelininkams, tačiau pastarieji sako dirbantys ištisą parą ir kelius valo pagal patvirtintus lygius. Tačiau bendrovės kelių priežiūra atstovas pabrėžia, kad kelionės saugumu turėtų pasirūpinti ne tik kelininkai, bet ir patys vairuotojai. Pastarosiomis dienomis į Lietuvą atėjus žiemiškiems orams dėl besitęsiančio snygio eismo sąlygos keliuose tapo sudėtingesnės. Kai kur kelių dangos slidžios, provėžuotos, padengtos puraus sniego sluoksniu. Jei pirmo priežiūros lygio kelyje Via Baltica situacija gera, tai mažesnio eismo intensyvumo keliuose vietomis sniegas gali dengti važiuojamąją kelio dalį. Žiemų mes keletą metų neturėjom. Praktiškai neturėjom tokių, kad būtų su sniegais, tai šiemet čia ta žiema nieko nėra išskirtinė, natūrali lietuviška žiema ir kažkokiu baisiai čia papildomų darbų nepridarė, dirbam savo darbą. Pirmiausiai, kaip ir matot, magistraliai prižiūrim, jį priklauso pirmam priežiūros lygiui, prižiūrim visą parą, tada eina antras priežiūros lygis, yra kelias Vilnius Prienai, Marijampolė. Tai jis prižiūrimas iki 10 valandos, nes aišku, niekas ten ir naktį nepalieka, jeigu vyksta tos tokios neįlinės oro sąlygos. Žodžiu, čia žiema ir žiema. Magistralę valom visą ištisą parą, valom, grupuojam varstytuvus, valom dviem mašinom. Magistralį beriame tik tai druską, nes žvyro mišinio net ir negalim naudoti ir tai nebus efektyvu, beriame druską. Tarnybos vadovas primena, kad ketvirto ir penkto priežiūros lygio arba rajoniniai keliai valome tik pabaigus tvarkyti magistralinius kelius. Rajoninius kelius valom, beriam pagal eismo intensyvumą, kur intensyvesni keliai beriam pirmoje eilėje, dirbam pagal nustatytą tvarką, nėra taip, aišku, kartais žmonės piktinasi, kodėl mano kelias nenuvalytas, kuris arčiausiai jo, bet dirbam pagal tvarką ir kol kas čia viską susitvarkom. Marijampolės kelių tarnyba prižiūri apie 1000 km kelių esančių Marijampolės, Kalvarijos, Kazlų Rūdos savivaldybėse ir Lazdijų rajone. Specialistai dirba nuolatiniu budėjimo režimu, kelių priežiūros valdymo centras stebi kelių dangos ir oro prognozės duomenis. Noriu pasidžiaugti, kad parkas mechanizmų tikrai atsinaujina. Gavom naują barstytuvą su visa pilna įranga, kuris tikrai padeda dabar mums papildomai susitvarkyti geriau, tikrai užtenka. Technika jau atnaujinta, druskos šiemet tiekimas tikrai nestringa. Kiek išbarstom, tiek prisivežam, yra sudarytos sutartys ir problemos kol kas nėra. Aš manau, kad tikrai yra pravažiuojami, tikrai kažkokio papildomo nerimo nekelia, dirbam savo darbą, prižiūrim. Norėčiau paprašyti vairuotojų tolerancijos, sakykime, ne visus kelius Lietuvoje kol kas nėra kaitinamų kelio dangų, kad įjungia į mygtuką ir iš karto kelias nutirpo, jį reikia prižiūrėti, reikia valyti, reikia paberti. Yra taip, jeigu didelis snygis, vienam gale kelio pradėjai darbus, kol pabaigiai, jau reikia iš naujo kartoti. Bendrovės kelių priežiūra atstovas pabrėžė, kad kelionės saugumu turėtų rūpintis ne tik kelininkai, bet ir patys vairuotojai. Laikytis saugaus greičio, vairuoti atsargiai, išlaikyti distanciją, važiuoti techniškai tvarkingomis transporto priemonėmis. Neatlikinėti staigių manevrų, lenkimų, o kaip ir užvakar turėjom tokią Lietuvai skaudžią pamoką Trakų rajone. Na, tikrai, aš siūlyčiau nedaryti neapskaičiuotų manevrų. Dėl kelių priežiūros žiemos tarnybai galima skambinti ištisą parą telefonu 8694-994-70.
Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis vakar apskrityje ištirta 50 naujų koronaviruso atvejų. Iš jų Marijampolės savivaldybėje 21, Vilkaviškio rajone 17, Kazlų Rūdoje 6, Šakių rajone 5, Kalvarijoje 1. Toliau COVID-19 liga fiksuojama židiniuose. Du nauji atvejai patvirtinti Suvalkijos socialinės globos namuose, iš viso juose 84 atvejai. Du ligos atvejai nustatyti Marijampolės pataisos namuose. Iš viso COVID-19 liga čia buvo nustatyta 57 darbuotojams ir 130 nuteistųjų. Marijampolės socialinės pagalbos centre patvirtinta po du atvejus klientams ir darbuotojams. Vienas atvejis Kazlų Rūdos lopšelyje darželyje Pušelė. Marijampolės ligoninė praneša, jog praėjusią parą buvo paimti 79 tyrimai dėl COVID-19 infekcijos. Šiandien gauti 4 teigiami atsakymai, 1 darbuotojui, 3 pacientams. Ligoninėje COVID-19 liga serga 20 darbuotojų, 5 savi izoliacijoje. COVID-19 ligos skyriuose gydomi 58 pacientai, iš jų 53 reikalinga deguonies terapija. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje gydomi 5 ligoniai. Praėjusiais metais Marijampolėje nekilnojamojo turto sandorių šiek tiek sumažėjo. Būtų pardavimai krito penktadaliu, tačiau kainos vidutiniškai kilo apie 12%. Tuo metu gyvenamųjų namų sandorių padaugėjo, pakilo ir kainos. Fiksuotas padidėjęs ir žemės sklypų skirtų gyvenamųjų namų statybai pardavimas. Registrų centro atstovo teigimu tendencijos Marijampolėje panašios kaip ir visoje likusioje Lietuvoje. Koronaviruso ženklų pažymėti 2020-ieji Marijampolės nekilnojamojo turto rinkoje buvo palyginti aktyvūs. Bendras įregistruotų sandorių skaičius nedaug atsiliko nuo 2019-ųjų. Vidutiniškai sandorių visuose segmentuose sumažėjo iki 15%. Pernai Marijampolės savivaldybėje buvo sudaryta 420 butų ir 140 individualių namų pardavimo pirkimo sandorių. Bendras sandorių skaičius turėjo nedidelę mažėjimo tendenciją. Jeigu žiūrėti gyvenamosios paskirties sandorius, tai yra būtų rinka, individualių gyvenamųjų namų rinka, tai sakykim, būtų rinkoje bendras sandorių skaičius susitraukė maždaug penktadalio, bet sakykim, kas yra įdomi tendencija, tai yra nepaisant to susitraukimo bendro sandorių skaičius, buvo fiksuotas maždaug 12% vidutinės kainos augimas. Va. Ir truputį kitokia situacija yra individualių gyvenamųjų namų rinkoje, tai yra fiksuotas tiek bendras sandorių skaičiaus augimas, yra maždaug truputį virš 10% paaugo, ir taip pat fiksuotas ir vidutinis kainos augimas, tai yra vertinant per vieną kvadratinį metrą, yra apie 12% augo gyvenamųjų namų kaina vidutiniškai. Pernai Marijampolės savivaldybėje populiariausi butai buvo nuo 25 iki 50 kvadratinių metrų ploto. Vidutiniai vieno kvadratinio metro kaina 510 eurų. Gyvenamųjų namų segmente, tai yra populiariausi namai, yra tarp maždaug 50 ir 100 kvadratų tame rėžyje. Ir vidutinė kaina yra jos yra mažesnė negu būtų, yra apie 350 eurų vienas kvadratinis metras. Žemės rinka Marijampolės savivaldybėje nėra aktyvi, tačiau padidėjo žemės sklypų skirtų gyvenamųjų namų statybai pardavimas. Šios rūšies sandorių pernai buvo sudaryta 140. Praėjusiais metais buvo užregistruota ir apie 130 žemės ūkio paskirties žemės pardavimo pirkimo sandorių. Bendras sandorių skaičius išaugo maždaug ketvirtadaliu. Ir lygiai taip pat fiksuotas ir kainos augimas. Maždaug lyginant su 19 metais vidutiniškai kaina augo irgi labai panašiai, tai yra 25-30%. Ir kitas segmentas būtų žemės ūkio paskirties žemė, tai čia nėra Marijampolės savivaldybėje šita
rinka aktyvi, sakykime, tai yra lyginant su 19 metais susitraukė maždaug 17% sandorių skaičius, bet ir bendras jisai nėra didelis. Va. O kaina išsilaikė, irgi čiučiut sumažėjo lyginant su 19. Sklypai labai tokia yra, kaip pasakyt, nu, tokia labai su dideliu šokinėjimu, su labai didelė diferenciacija ta rinka. Tai šiaip gyvenamųjų namų statybai, jeigu žiūrint tos sklypus, tai vienas aras kainavo apie 630 eurų, o jeigu žiūrėt žemės ūkio paskirties žemę, tai apie 5000 eurų kainavo vienas hektar. Paklaustas apie prognozes, registrų centro atstovas pabrėžė, jog nekilnojamojo turto rinka labai stipriai susijusi su ekonomine padėtimi. Tiek su Lietuvos ekonomika, tiek ir su regiono ekonomika. Ir jinai vis tiek, tas sandorių skaičius yra toksai vėluojantis indikatorius. Tai aš manau, kad mes pradžiai pamatysim tam tikrus ženklus ekonomiką. Jeigu su ekonomika bus viskas tvarko, išliks aktyvi, tai aš manau, kad pamatysim augimą ir likvidumą, turbūt augimą ir kainą. Nu, ir atvirkščiai, jeigu visgi perėsime tam tikrą ekonominę recesiją ir panašiai, tai tas natūraliai įtakos ir rinka ir jinai seks paskui ekonomikai. Marijampolės policija informuoja, jo praėjusių metų gruodžio mėnesį regiono keliuose buvo užfiksuoti 263 pėsčiųjų, dviratininkų ir vadaliotojų padaryti kelių eismo taisyklių pažeidimai. 121 neleistinas persirekevimas ir naudojimasis mobiliojo ryšio priemonėmis transporto priemonės vairavimo metu. Nustatyti 108 atvejai, kai buvo nesegimi saugos diržai ir nenaudojamos kitos būtinos saugos priemonės. Praėjusį mėnesį policija nustatė 61 neblaivų vairuotoją, 54 asmenis, kurie vairavo neturėdami tam teisės. Policijos statistikoje 56 nežymų sveikatos sutrikdymai, 13 vagysčių. Skelbiamas medžiojamųjų gyvūnų daromų žalos prevencinėms ir kitoms priemonėms finansuoti paraiškų prieimimas. Paraiškas gali teikti žemės sklypų, kuriuose neuždrausta medžioklės savininkai, valdytojai ir medžiotojai. Medžiotojų būreliai nėra žemės sklypų savininkai, todėl finansinė parama jiems negali būti skiriama. Paraiškos teikiamos Marijampolės savivaldybės administracijai, Jono Basanavičiaus aikštė 1 prieimimo langelis arba elektroniniu paštu priimamasis@marijampolė.lt. Paraiškos priimamos iki vasario 1 dienos. Marijampolės kultūros centre eksponuojama Kybartų kultūros centro menų studijos Smiltys vasaros plenero paroda. Praėjusią vasarą klubo nariai dalyvavo edukacinėje stovykloje Nidoje. Plenero metu prisiliesta prie naujos, neužmirštos, tačiau ne itin populiarios technikos Lietuvoje sausos pastelės. 8 metai Kybartuose gyvuoja menų studija Smiltys. 8 kartą menininkai mėgėjai dalyvauja tarptautinėme tapybos plenere. Praėjusiųjų metų rugpjūčio pradžioje menų studija Smiltys išvyko ieškoti nuostabiausios žemės ir šviesos. Kodėl? Kad dėl savęs ir kitų atrastų menininkų pamėgtą tapytojų rojų Nidą, kad parvežtų kitokią parodą negu ligi šiol. Patekę į šį pajūrio vandenų kraštą, mes pamatėm šviesą ypatingą. Jinai yra unikali mums, mūsų akims, nepratusiums prie tokio reiškinio, kad galėčiau drąsiai pavadinti šviesą atspindi šviesą. Ir kaip tai perteikti, išties yra didžiulis jau išgyvenimas tai pajusti, o dar didžiulis yra toksai eksperimentas perteikti. Ir mūsų pleneras šį kartą buvo ypatingas tuom, kad mes norėjom priminti šiek tiek primirštą pastelės techniką. Ir pastelę mes galėjom tai bandyti fiksuoti. Jeigu ankstesni mūsų plenerai buvo akrilas, aliejinė tapyba, tai šį kartą pastelę mes išgyvenom piešinius kitaip.
galima gal sakyti, kad tai grafikai priskiriamas pastelės būdas, bet tai ypatingos yra tapybinės savybės, nes viskas liečiasi pirštukai prie popieriaus ir spalva pigmento dulkės įsitrina į paviršių. Ir tu ne tik tai, kad pavaizduoji savo mintyse užgimusį kūrinį, bet tu jį tiesiogiai išgyveni. Menų studijas Smiltys vienyje menininkus mėgėjus, todėl plenerų metu siekiama ne tik kūrybinio pasitenkinimo, bet ir edukacijos. Per šią metį plenerą meistriškumų pamokas vedė dailininkė Audronė Gurinskienė ir mokė įvairiausių pastelis subtilybių. Viskom dalyjosi, rodė įvairiausius niuansus, įvairiausius būdus, kad pastelė gali būti ir linija, ir dėmė, ir minkšta, ir drastiška, tiesiog tai visas pasaulis, šviesa yra tame pasaulyje visame, nes jei nebūtų šviesos, nebūtų pasaulio. Plenero dalyviai savo darbuose atspindėjo stebuklingas šio krašto akimirkas ir lietė pastelėmis lapus sielą pakerėjusiais vaizdiniais. Atvykus į šį kraštą, mum pasisekė, kad vyko regata. Žinoma, burlaiviai, kurėnai, marios, tai šioje parodoje tikrai gausu ir marių vaizdų, kurėnų, žinoma jūra, pajūrio pakrantės, pats Neringos kraštas, gyvūnyje. Ir žinot, kas ypatingai atsitiko? Mes pajutom tarsi tą pirmą pradę totemų bendrystę, gali pasakyti, tenai vis dar gyvena. Jie niekur neišnyko ir tie totemai atgijo mūsų darbuose. Mes jau neplanavom, kad juos nupiešti. Jie atėjo, kaip minėjau, kad pastelės technika yra išjaučiama, išliečiama, tai per rankas jie pasirodė, priminė, kad jie yra. Tai mum išties tai yra džiugu, kad pasaulis nesikeičia, žmonės keičiasi. Ir norėkim mes tiesiog arčiau šviesos, tai viskas bus ir mintys šviesesnis, ir gyvenimas šviesesnis. Tiek informacijos paruošėme šiandieną. Saugiai praleiskite savaitgalį. Sudie.